Geras sekmadienio vakarą visiems, bet tik Lietuvos krepšinio lygos gerbėjams. Jūsų ekranuose Vilniaus ryto arena, kurioje visai netrukus įvyks lemiamos ketvirtfinalio serijos rungtynės tarp šeimininkų Vilniaus ryto ir Utenos Juventus ekipų. Tik viename mače šį sezoną, čia bent jau taškai, tik viename mače rytas susidūrė su sunkumais, bandydama užpulti varžovų krepšį. Dovis Bičkauskis labai trūksta jo indėlio ir Dovis Bičkauskis pataiko iš toli. Tai yra 10 taškų per pirmuosius du susitikimus ir 3 taškai rungtynių pradžioje. Čia Arnas Butkevičius ir toliau įrodinėja, jog jis yra kasinkimas, renkantis po 5 tik taškų šioje serijoje, tačiau dalinantis neblogai perdavimus ir dar vienas, jeigu teniškai laimėtų ir Vilniuje. Vėlgi turi laimės atakuoti Butkevičius ir šiandien pataiko. Gebenas, oi, taip nesugauno šio kamulio, netikslus buvo ir Dovio Bičkausko sumanimas, Arnas Butkevičius nepataiko greitoje atakoje ir blokta gauna Martynas Echodas. Juventus komanda taip pat nėra pelniusi, ne taško, dar viena klaida, Martynas Echodas. Jo galingas dėjimas iš viršaus. Juventus krepšininkas nekovoja dėl kamulio, oi, koks geras perdavimas. Ir galingas dėjimas iš viršaus, Porokovskis antrą kartą šiame susitikime deda tenkis skirtumas ir Girdžiūnas pelno 7-ąjį taškį. Girdžiūnas atima kamuolį iš Dimšos. Ir dėjimas iš viršaus, 9-asis Girdžiūnas. Įvaikosi Dovis Bičkauskis, nelengvas Dereko neįgėmo metimas, tačiau pataiko, nes reikia išnaudoti. Runkauskis, gražus perdavimas, Martinas Gebenas. Ir vėl nebloga buvo ryto gynyba, Gebenas. O čia Juventus komandos žaidėjų, atsarginių žaidėjų taškai šioje serijoje. Karolis Guščikas pataiko. Guščikas, jis turi pranašumą prieš Arną Butkevičių. Bičkauskis. 3 taškai. 38, 25. Užtvara jam stato Martinas Gebenas. Geinsas arčiau krepšio. Ir pirmieji Kenny Geinso taškai. Tikslumu. Po 13 Juventus komandos klaidų rytas, čia Bendžiaus tritaškis metimas. 2 dienos po tų rungtynių reikėtų šiek tiek apsiraminti. Arnas Butkevičius atrodo, rytas nori 0-0. Ir taškai atrodo yra įskaitami. Geinsas turėjo greitos atakos galimybę. Uždarytas jam kelias veržtis pro kairę pusę ir Dovis Bičkauskis pataiko tritaškį. 5. Girdžiūnas su 11 taškų ir Butkevičius su 15. Bičkauskis, ketvirtasis jo pataikytas tritaškis. Na, bet reikia darbuotis gynyboje, o čia didžiai sylį, kokį koridorių turėjo. Ir viskas baigėsi dar blogiau Utenos Juventus komandai. Po netus komandos. O, Geinsas. Polimo mašina, perimtas kamuolys, Normantas, greitajame polime. Ir 2 taškai, 64-45. 2 sekundės iki trečio kėlinio pabaigos, Girdžiūnas išsaugo kamuolį savo rankose. Atrodė, jau buvo praradęs kamuolį iš rankų. Antroje trečiojo kėlinio pusėje susikrovė savo saugesnį pranašumą ir keliauja pergalės link. Mindaugas Girdžiūnas išsauna toliau. Tai paskutinėmis akimirkomis, tačiau jo tritaškis skrėjo pro šalį. Šiandien apie jokią atkaklę kovą net nekvėpė. Su 16 taškų. Tokio Girdžiūno per pirmąsias dvejas rungtynės nematėme. Koks Bičkauskio perdavimas. Labai geras. Jam reikia tvirų erdvių, jam reikia laisvų plotų. Greito puolimo. Taip. O čia didžiai sylį ketvirtfinalio serijos rungtynėse. Porokovskis. Čia jau labai paprastai renka taškus. Kągi viskas šiose rungtynėse 84-63. Toks yra galutinis rezultatas. Vilniečiai pademonstravo savo geriausią žaidimą visoje serijoje, būtent lemiamose rungtynėse.